Kai 1386-aisiais karalius Jogaila išvyko į Krokuvą, Lietuvos vietininkų paliko Skirgailą. Mūsų Vilniaus dvarionių akimis netikęs jis buvo. Pasipūtęs ir išdidus, kitus gediminaičius menkino. Apie tai sužinojo Jogaila. Nerimo kupinas atsiuntė į Vilnių Lenkų seniūną Klemensą Moskoževskį su visa karine įgula. Įtūžo mūsų didžiūnai. O Vytautas, Kęstučio sūnus, pamanė, kad pats laikas karu eiti. Žengė į Vilnių ir mėgino jėgą jį užimti. Vilnius nepasidavė ir teko antrą kartą prašyti ordino prieglobščio bei karinės paramos. O už ją įsipareigojo vykdyti visus dar pirmojo 1384 bėgimo metu duotus pažadus. Ordino kariuomenę vesdamas niokojo į Lietuvą. 1390-aisiais ir 1391-aisiais puolė Vilnių, sudegino kreivąją pilį, sumanė sąjungą su Maskva, o kad ši tvirtesnė būtų už Vasilijaus I, ištekino savo dukrą Sofiją. Karalius Jogaila ir Lenkijos ponai sunerimo ir 1392 pavasarį pasiūlė Vytautui taiką ir Lietuvos vietininko sostą. Vasarą Vytautas grįžo į Lietuvą ir rugpjūčio 4 dieną Astrave gavo teisę Jogailos vardu valdyti visą Lietuvos didžiąją kunigaikštystę su sostine Vilniumi ir tituluotis Lietuvos kunigaikščiu. Jis pripažino Jogailos viršenybę ir tai, kad po jo mirties žemės atiteks Lenkijos karaliui. Valstybėje prasidėjo rūšios permainos. Jos sukrėtė mūsų visuomenę. Jaunasis Lietuvos valdovas per kelerius metus atėmė iš Jogailos brolių ir jų įpėdinių valdytas sritinės kunigaikštystės. Kunigaikščių vietas užėmė Vytauto paskirti vietininkai. Valdžios atstovais tapo žmonės nesusiję giminystės saitai su Gediminaičių dinastija ir negalėjo pretenduoti į didžiojo kunigaikščio valdžią. Taip Vytautas įgyvendino skausmingą, bet reikalingą valstybės centralizavimą. Lietuvos ir Lenkijos santykiai tapo kitokie, kai jo sostą sėdo lietuvis Jogaila. Tuo tarpu vakaruose toliau siautėjo vokiečių ordinas, o rytuose, pasivadinusi Rusijos žemių vienitoje ir gynėja, kilo Maskva. Mūsų valdovas Algirdas sūnų Jogailai paliko Polocką, Vitebską, Smolenską, Brianską, Podolę ir Voluinę, tačiau likusią Rusią valdė totoriai. Vytautas sumanė užbaigti Algirdo darbus. Kai 1395 aukso ordoje kilo sumaištis ir chanas Timūras Kutlukas nuvertė chaną Tochtamyšą, Vytautas pažadėjo jį remti. Už valdžią aukso ordoje Tochtamyšas įsižadėjo savo teisių į Rusio žemes, kurios tuo metu jau priklausė Lietuvai, ir pažadėjo padėti prisijungti naujų. Mūsų valdovas Vytautas vylėsi iš chano gauti teisę rinkti duoklę visoje Rusijoje. Tuomet Maskvos kunigaikščiai būtų tapę Vytauto vasalais. Krikščioniška Lietuva surengė pirmąjį savo popiežiaus Bonifaco IX palaimintą kryžiaus žygį prieš totorius. Net vokiečių ordinas atvedė keletą tūkstančių Markvardo Zalzbacho vadovaujamų karių. Kijeve susirinko Lietuvos, Lenkijos, ordino, rusų ir Tochtamyšo totorių daliniai, kuriems vadovavo kone pusšimtis kunigaikščių. 1399 rugpjūčio 12 dieną sąjungininkai prie Dniepro įtako Vorsklos susidūrė su Timūro Kutluko ir jo karvedžio Edigėjaus pulkais. Apgaulingų bėgimo manevrų išardę Vytauto rikiuotę, totoriai visiškai sutriškino sąjungininkus. Žuvo 3/4 didžiojo kunigaikščio karių. Krito dauguma Vytauto vadų, virš 20 lietuvių ir rusų kunigaikščių. Tarp jų Algirdo sūnus Dmitrijus ir Andrius, jaunučio sūnus Mykolas, Smolensko kunigaikštis Glebas, daugelis Lenkų ir kryžiuočių. Iš mūšio lauko vos pavyko įsigelbėti pačiam Vytautui. Nuostolių patyrė ir totoriai. Buvo mirtinai sužeistas jų vadas Timūras Kutlukas. Lietuva ir Lenkija sukrėtė pralaimėjimas prie Vorsklos. Slavų žemėse prieš Vytautą kilo maištų banga. Nuo Lietuvos atsimetė Smolenskas, kurį susigražinome tik 1404-ais, paaštrėjo santykiai su Maskva. Vieni ir kiti niokojome pasienio žemes. 1408-ais surengėme žygį prieš Maskvą. Prie Ugros upės susitikusios kariuomenės mūšio nepradėjo. Sudarėme Ugros taiką ir ėmėmės Lietuvai ir Lenkijai grasinančio kryžiuočių ordino reikalų. Po 1401, kai Jogaila ir Lenkijos ponai iki gyvos galvos Lietuvą pripažino Vytautui ir ėmė jį tituluoti Lietuvos didžiuoju kunigaikščiu, mūsų valdovas nutraukė 1398 amžinąją taiką su ordinu ir 1401 metų pavasarį atnaujino karą. Sukilo žemaičiai, o Jogailos jaunesnysis brolis Švitrigaila, siekdamas Lietuvos sosto, stojo kryžiuočių pusėn. Teko vėl derėtis, kol 1404 racijos
Sondžia su ordinu sudarėme naują taiką. Ordino valdą vėl pripažinome Žemaitiją, o Lenkai pasižadėjo, kilus konfliktui dėl Žemaitijos, į karą nesikišti. Vytautas išsiderėjo, kad ordinas nerems maištaujančių gediminaičių ir teiks ginkluotą paramą jam kariaujant Rusijos žemėse. Po Racionžo atėjo šešeri kupini įtampos metai. Visi laukiame lemiamų įvykių. 1408 valdovas sudarė sutartį su Maskva. 1409 sukilo žemaičiai. Ordino kariuomenė įsiveržė į Dobrynę žemę Lenkijoje. Atėjo lemtingieji 1410. Birželio pradžioje lietuvių ir žemaičių kariuomenė išžygiavo iš Vilniaus ir Gardinę susijungė su rusų pulkais. Birželio pabaigoje Lietuvos ir Lenkijos kariai susijungė ties Červinsku ir pajudėjo link Marienburgo. Liepos 15 dieną kariuomenė susitiko Žalgirio lauke. Žalgirio mūšis po 10 valandų trukusios kovos pasibaigė karinę ordino katastrofą. Žuvo aukščiausio ordino vadovai – magistras Ulrichas von Jungingenas, maršalas Friedrichas von Wallenrodas, didysis komtūras Konradas von Lichtensteinas. Iš viso tą dieną kryžiuočiai neteko virš 200 vadų ir apie 14 tūkstančių karių. Taip visam laikui sustabdėme ordino veržimas į Lietuvos ir Lenkijos žemes. 1411 vasario 1 dieną sudarėme Torūnės taiką. Pirmą kartą ordinas buvo priverstas viešai prisipažinti pralaimėjęs ir grąžinti Žemaitiją Lietuvai, o Lenkijai Dobrynę žemę. Tiesa, Žemaitiją grąžino tik iki gyvos Vytauto ir Jogailos galvos. Ordinas nerimo ir Vokietijos imperatorius Zigmantas Liuksemburgas paskyrė arbitrą Benediktą Makrą Žemaitijos ginčų išspręsti. Šis 1413 paskelbė sprendimą Žemaitijos ordinui nepripažinti. Negana to, visas dešinysis Nemuno krantas ir pajūris su Klaipėda turi priklausyti Žemaitijai. Nepripažino ordiną šitokio sprendimo ir kitais metais Vytautas su Jogaila įsiveržė į jo žemes. Popiežiui bei imperatoriui tarpininkaujant, abi pusės sutiko, kad ginčą spręstų visuotinis bažnytinis Konstancos susirinkimas. Belaukiant Konstanco susirinkimo, mūsų valstybėje atsitiko svarbūs įvykiai. 1413 Haroldėje abu valdovai susitarė, kad po Vytauto mirties Lietuvos didysis kunigaikštis, o po Jogailos Lenkijos karalius bus renkami su Lietuvos didikų žinia. Ilgai lauktą Konstanco susirinkimą mūsų valdovas Vytautas nuvyko 1418. Deja, Konstanca žemaičių reikalų neįsprendė. Beje, kaip ir vėlesniosios derybos 1419 Gnievkove, 1420 Vroclave, kol 1422 atėjo Melno taika. Pagaliau Lietuvai galutinai ir neterminuotai grįžo Žemaitija. Nors ordinui pasiliko Nemuno žiotis ir Klaipėda, bet mes atgavome pajūrio ruožą nuo Palangos iki Šventosios. Taip mes susisiekėme su Baltija, o ordino valdas padalijome į dvi dalis. Ši taika užbaigė daugiau kaip 200 metų trukusį Lietuvos ir kryžiuočių ordino karą. Mūsų didžiojo valdovo Vytauto laikais Lietuvai sužibo viltys vėl sugrįžti į Europos karalysčių gretą. Europos sąmonėje Lietuva jau nuo seno buvo karalystė. Ir po karaliaus Mindaugo mirties daugelis mūsų valdovų kaimynų buvo vadinami ir patys save vadino karaliais. Tokie buvo Vaišvilkas, Traidenis, Vytenis, Gediminas ir Algirdas. Po Melno taikos visiškai ir visiems laikams atsikračius grėsmingo ordino šešėlio, Lietuva tapo didžiulė ir įtakinga rytų Europos valstybė. Jos plotai driekėsi nuo Baltijos iki Juodosios jūros. Saugojo ji likusią Europą nuo totorių ir jų valdomų slavų kunigaikštysčių, buvo ji kelis kartus didesnė nei mūsų kaimynė Lenkijos karalystė. Tad visa Europa, išskyrus gal tik Lenkijos ponus, buvo neginčytinas Lietuvos karalystės teisėtumas. Tai patvirtino ir pats Vokietijos imperatorius Zigmantas, pasiūlęs mūsų valdovui Vytautui karūnuotis Lietuvos karaliumi. Viešai šis pasiūlymas nuskambėjo 1429 Lucko suvažiavime. Čia rytų Europos reikalų aptarti susirinko Lietuvos ir Lenkijos valdovai, Maskvos ir kitų Rusijos žemių kunigaikščiai, Vokietijos miestų kunigaikštysčių atstovai bei popiežiaus legatas. Diplomatinėmis priemonėmis Lenkai niekaip nepajėgė pasipriešinti didžiojo Vytauto karūnacijai, kuri buvo paskirta 1430 rugsėjo 8 dienai. Ėmėsi jie atviro plėšikavimo, pagrobė per jo žemes į Lietuvą vežtojo karūną. Kai kas šneka, kad ir karalius Jogaila tam pritaręs. Bet tai netiesa. Karalius žinojo, kad Vytautas neturi sostų paveldėtojų, tad po jo mirties Lietuvos karaliumi būtų tapęs vienas iš Jogailų sūnų.
Pagrobus karūną mūsų valdovas ilgai nebegyveno. 1430 spalio 27 dieną kelionė iš Trakų į Vilnių jis staiga mirė. Palaidojome jį jo paties karališkai atstatytoje ir karūnacijai paruoštoje Vilniaus katedroje.